Klaipėdos miesto jūrinės kultūros apdovanojimai Albatrosas. Artėjant Europos jūros dienai gegužės 18-ąją smiltinėje prie paminklo skirto išplaukusiems ir negrįžusiems jūrininkams bei laivams atminti vyks tradicinė Klaipėdos miesto jūrinės kultūros apdovanojimų ceremonija. Jos metu už reikšmingiausius praėjusių metų darbus jūrinės kultūros srityje apdovanojimai bus įteikti labiausiai to nusipelniusiems žmonėms bei organizacijoms. Į vieną iš Albatroso skulptūrėlės apdovanojimų pretenduoja Lietuvos jūrų muziejus už meninį jūrinės edukacijos leidinį su jūra mes didesni, skirta pažymėti Lietuvos jūrinės valstybės šimtmečiui, pasakoja muziejaus atstovė Nina Puteikienė. Šis leidinys, jo ištakos radosi prieš 4 metus, mąstant, kaipgi pažymėti Lietuvos jūrinės valstybės šimtmetį, kad reikia išviešinti 100 metų Lietuvos jūrinės valstybės istoriją patraukliomis, pirmiausia, jaunimui formomis. Išryškinti tas asmenybės, kurios ir kuria Lietuvą kaip jūrinę valstybę. Pasirinkome 10 ryškiausių kapitonų – Liudviką Stulpiną, Juozą Andžejauską, Bronių Krikštopaitį, Zigmą Domeiką, Feliksą Marcinkų, Benediktą Monkevičių, Eduardą Sliesoraitį, Juozą Kaminską, Antaną Kaškelį ir Alfonsą Urbelį. Ir dirbome 2 kryptimis – tai sukurti intriguojančius šiuolaikiškus jų vizualinius portretus. Lygiai gretus žingsnis – tai buvo apibraižo apie jos kūrimas. Visa istorinė medžiaga, jų biografijos, jų nuotraukos teikia Lietuvos jūrų muziejaus istorikas, direktorius pavaduotojas Romaldas Adomavičius, Justina Žilinskas, kuria patrauklias pasakojimo formas, kaip Lietuva atėjo, per kokius istorinius įvykius iki to laiko, kaip pradėjo kurtis laivynas ir ką teko patirti ir mūsų valstybei, ir kartu, kaip buvo sunaikintas jos laivynas. Knygos grožis nebejotinai yra kūrybinės komunikacijos kompanijos ESCO nuopelnas. Leidinys su jūra mes didesni tapo ne tik populiarus, bet ir įvertintas už grožį. Iš tiesų, šitas leidinys labai buvo gerai sutiktas pirmiausia jūrinės bendruomenės. Gerai buvo priimtas pačių klaipėdiečių. Mes išleidom labai mažą tiražą ir dabar dolykia tik tai 8 knygos. Šis leidinys tampa tą Klaipėdos dovaną, kuri tikrai apriepia daug, labai išsami ir jinai gali būti skirta visai šeimai ir graži, kaip dovana, kaip suvenyras. Višnia ant torto tapo kasmetinis rengiamas konkursas, gražiausia Klaipėdos knyga ir ši Lietuvos jūrų muziejaus knyga buvo pripažinta gražiausia Klaipėdos knyga. Tai knyga ne tik tai graži, bet ir įdomi, edukuojanti ir atspindinti Klaipėdos ir kartu visos Lietuvos jūrinė istorija. Leidinį su jūra mes didesni, kurį išleido Lietuvos jūrų muziejus ir kuris pretenduoja į Klaipėdos miesto jūrinės kultūros apdovanojimą Albatrosas, pristatė muziejaus atstovė Nina Puteikienė. Apdovanojimas teikėjas Klaipėdos miesto savivaldybė. Apdovanotojus išrenka Jūrinės kultūros koordinacinė taryba prie Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos. Laidas inicijuoja platforma Kultūros uostas.